Susitikimo metu Druskininkų savivaldybės meras Ričardas Malinauskas pristatė svarbiausius 2013 metais nuveiktus darbus, ateities projektus. Druskininkų plėtros vizija – plėtoti ne tik sanatorinį gydymą, bet ir turizmo, poilsio bei pramogų ir komercinio sporto kryptis visiškai pasiteisino. Vizija, sukurta daugiau kaip prieš 10 metų, atitinka ir šios dienos mūsų kurorto lūkesčius, siejasi ir su Druskininkų plėtros rytdiena. Nepriklausomi strateginio valdymo ekspertai viešo konkurso tvarka laimėjo naujo Druskininkų savivaldybės strateginio plano rengimo 2014-2020 metams konkursą, aiškiai įvardijo, kad ankstesnieji Druskininkų tikslai ir uždaviniai įvykdyti 100%. Kalbėdami apie tai, kas nulėmė tokius rezultatus, ekspertai mini sutelktą visos savivaldybės bendruomenės darbą, stabilę politinę situaciją ir tai, kad buvo einama nusibrėžtų keliu, nesiblaškant kryptingai, kuriant harmoningą plėtrą. Tai yra visos bendruomenės nuopelnas, sakė meras Ričardas Malinauskas. Labiausiai norėčiau pasidžiaugti tuo, kad atsiranda kuo toliau, tuo daugiau verslininkų, smulkiųjų verslininkų, kurie teikia įvairias paslaugas, netgi pakankamai įdomias, egzotiškas paslaugas, kaip ir plaukiojanti vakarienė iki 10 žmonių su gyva muzika ir įvairios kitokios, kurios buvo šiandien pristatytos. Pagrindinis buvo tikslas, kad tie, kurie kūrė naujas paslaugas, kad supažindintų jas ir su kitais verslininkais, kuriems galbūt aktualu yra organizuojant tam tikrus paketus, turistinius paketus, į kuriuos įtraukti tas paslaugas būtų pakankamai atraktyvų ir įdomu mūsų svečiams. Na, o mums pabendravimas, išgirsti pasiūlymus, nuomonės, nuotaikas įvairiais klausimais, atsakyti į rūpimus klausimus, kad būtume įvykių sukūrę tiek verslas, tiek savivaldybė. Ar randate bendrą kalbą? Kol kas dar Druskininkuose nebuvo, kad nerastum bendros kalbos ir su verslu, ir su žmonėmis. Druskininkų vietos veiklos grupės administratorius konsultantas Artūras Kausmenis supažindinęs su Druskininkų kaimiškosios teritorijos vietos plėtros strategija 2010-2015 metams ir pristatė šios strategijos lėšomis įgyvendinamus vietos bendruomenių projektus, akcentavo, kad keičiasi ir gražėja ne tik patys druskininkai, bet ir Druskininkų savivaldybės kaimiškosios vietovės, kuriuose gyvena apie 8 000 gyventojų. Susitikime dalyvavę verslininkai pristatė Druskininkuose teikiamų paslaugų naujoves, tarp jų, kaip niekada, daug vandens pramogų. Susitikime diskutuota ir apie tai, kokią įtaką bendros ES valiutos įvedimas turės įvairiems mokesčiams, tarp jų ir kurortiniai rinkliavai. Druskininkų savivaldybės administracijos direktorė Vilma Jurgelevičienė akcentavo, kad Lietuvos vyriausybė yra įvardijusi svarbų verslo vaidmenį euro įvedimo procese ir pakvietė Druskininkų verslininkus prisijungti prie geros verslo praktikos memorandumo, kurio tikslas apsaugoti vartotoją nuo nesąžiningo kainų perskaičiavimo euro įvedimo metu. Meras Ričardas Malinauskas pakvietė verslininkus diskutuoti kurortinės rinkliavos administravimo tema, atsižvelgiant į euro įvedimo aktualijas bei įvardinti jų nuomonę šioje srityje iškylančias problemas. Verslininkai vieningai pritarė, kad iš atvykstančių į Druskininkus renkama kurortinė rinkliava, taikoma kurorte gaunantiems apgyvendinimo paslaugas, yra reikalinga, padeda ne tik puoselėti kurortą, bet ir yra papildomas šaltinis verslininkams, pristatant kurorto paslaugas įvairiose parodose, mugėse, rengiant stendus, informuojant savo klientus apie teikiamas paslaugas. Išgirdę apie euro įvedimo aktualijas, verslininkai išreiškė siūlymą, ar nevertėtų nustatyti 1 euro dydžio rinkliavą. Verslininkai paragino savivaldybę kuo greičiau priimti sprendimus dėl rinkliavos dydžio pakeitimo, kad jie galėtų laiku informuoti savo klientus bei įtraukti informaciją apie numatomą rinkliavos dydį į kitų metų reklaminius savo paslaugų katalogus, nes Druskininkai yra populiarus kurortas, užsakymai kitų metų nakvynėms apgyvendinimui vyksta jau dabar.